tik žinojom, ko tikėtis. Žinoma, žinojom. O tai kokia iš tikrųjų nesupraukiu baudų ir kiriu nepataikyti metimų. Taip kad, manau, kad dar toliau sustiksim. Ačiū. Nu, visų pirma, tai reikia pasidžiaugti šitą pergalę. Va, fantastinės rungtynės. Net nežinau, kiek turėjom tą minusą 20 gal taškų, gal net šiek tiek daugiau, tai nežinau, vyram labai dėkui už sugrįžimą. Pirmoji pusė, iš tikrųjų sunku buvo dengtis. Akcentavom jau 3 taškus metimus, žinom, kad jie gerai pataiko. Bet nežinau, buvo sunku, jam kažkur reikėjo rizikuoti, rizikavom ant Mindaugo Kiežos, rizikavom ant to pačio Matės Tapono. Pataikė ir jie, buvo sudėtinga, sakau, kartais rizikuoja, bet pataiko tie, kurie pagal procentą žiūrint tikrai nėra geri metikai, bet sakau, pirmoji pusėje, netgi 3 kėlinius jie tikrai gerai pataikė. Ketvirtam bandėm ir paspausti, bandėm visus būdus, kaip išmušti juos iš vėžių. Nežinau, gal jie šiek tiek mažiau, gal susirinko šiandien, nors aš irgi visų žaidėjų nepanaudoju, bet gal šiek tiek pavargo vyrai. Šiaip stipri komanda, ypatingai vis tiek Paulius Petružis, Matės Staponas. Šitoj lygoje tikrai vieni geriausių žaidėjų. Ir džiaugiamės laimėję. Ant galo Andrius Kočinskas, aišku, puolime ten kosminių metimų primetė. Tas paskutinis Rimanto Šimkaus 3 taškas, tai irgi ten vau kosmosas, sakau. Džiugu, ką varžovams sėkmės, mes džiaugiamės pergalę. Džiaugiamės šiandien 2 pergalę, nes Neptūnas tai Žalgirį nugalėjo, tai visiems tikriem klaipėdiečiam su pergalė. O ką, einam švęsti.